nediskutuotina. Dar vienas dalykas. 15-metė. Šioje lygoje Aleksejevas perdamas Michalko. Michalko 3 taškai ir čia Marija Delgado, kuri net nebijoju, kad šiandieną irgi bent jau tos 9 taškus tikrai surinks. 1 minutė ir 50 sekundžių lieka žaisti pirmajame ketvirtyje. Čia Okudua. Ko tik nebūtų pabėgusi ir intriga. Bet nevelnio, pažiūrėk, intriga grįžtam. Bet vėlgi, na, tas metimas nebuvo pats paprasčiausias. Solo pavadu, taškai ir pražanga. Tokius metimus žaidėjos privalo susimesti. Kaip dabar gražiai keičia. Čiupusios varžovės su pražanga. Čia Bembrik perima kamuolį. Ir Rūta stipra susiklošius aplinkybėms. Tai galėtų būti prie jo statistikos galima atrasti dar ir du atkovotus kamuolius bei du rezultatinius perdavimus. Mindaugas Kriščiokaitis neapsikentė šio rezultato. Tokia tai strategija šiandienai. Labai gražiai. Tiesiog to laiko lieka ir to laiko lieka, sutikime, nemažai. Prieš tai visus tris buvo pataikiusi. Ir Marija Delgado. Veržiasi arčiau krepšio, tiesa atmeta kamuolį. Justi Mockevičiūtė eina ir pagaliau. Martynas Jurošius kelia Delgado ir solo pavaduo atsarginių žaidėjų suolų. 10 taškų skirtumas, kurio per pusę minutės nepanaikinsi jo labiau.